Labas, draugai. Ir siunčiu turbūt jums gerą orą, tikiuosi Lietuvos oras geras. Aš dabar esu Eze, Prancūzijai. Ir žinot, mes kalbėjom dabar kaip tik operatorius, kaip tik diskutavom apie tai, kodėl ne visiems gaunasi. Nes kadangi žinote, pažįstat mane, gal kažkas, kas dabar matot, mokinasi pas mane, šiuo metu gal kažkas mokinasi. Ir mane klausia, kodėl vieniam gaunasi, kitiem nesigauna. Yra du dalykai labai svarbus, šitas kaip suvokimas, kurio noriu pasidalinti su jumis. Pirmas dalykas, kad mes nedainam iki galo. Mums atrodo, ai girdėjau, ai žinau, nėra laiko, bet paskui tikimės rezultato. Ir aš žinau tikrai ne visi, kas mokinosi, pas mane daėjo iki galo. Aš klausė kursą, praktikavo tos visus metodus, kuriuos aš duodu. Tai yra, nepadarė visko. Nu, įsivaizduokite, kad jūs mokinatės vairuoti automobilį, mokinatės spausti gazą, bet reikia ir stabdį, ir reikia sankabą, ir reikia bėgį, ir vairą sukti, ir posūkius rodyti. Ir visko reikia. Kažkas iš to svarbiau? Ne. Nesvarbu, kad kažką mokat, reikia komplekso. Toliau dar reikia mašiną prižiūrėti, dar draudimas, dar kiti dalyviai, dar tepalus keisti, remontuoti. Matot, daug visko. Ir toliau pilnas kompleksas yra pilnos žinios, tai yra visas kursas. Ir antras labai svarbus dalykas. Aš pastebiu, kadangi ir aš vaikščiau pas kitus trenerius, mokinausi iš knygų, iš visko, didžiulė problema ypatingai Lietuvoje, nes labai mažai yra savigus trenerių profesionalių, kurie visapusiškai įsivystė, visapusiškai yra, nu, vystosi auga, kas mane stebė, žino mano progresą, 2, 3, 4 metai, ką aš sakau, viskas įvyksta, kur aš nueinu, dar kitais metais daug labai sužinosite labai šokiruojančių tokių naujienų. Kažkas, kas mane pažįsta, žinos, kad aš vėl buvau teisus, pamatysite, tai yra visiškai kitas lygis, kuriam aš būsiu. Gyvensiu, veiksiu, darysiu aplinka, bet raktą visų žinių metodikų turi tik tai meistras, tai yra tas, kas sukūrė. Yra dabar daug Lietuvoje, kas daro, nuvažiuoja kažkokius tai kursus, mokymus, kažką išmoksta, perpasakoja jums. Jums nieko nepavyks pasiekti. Draugai, jums nieko nepavyks pasiekti, nes jie neturi raktų. Raktą turi meistras, tai yra tas, kas sukūrė mokytojus. Aš kuriu viską pats nuo nulio. Aš niekur nenuvažiuoju, neišmokstu ir sakau, o, kaip fainai, Tony Robinsonas, ar Brent Reisis, ar koks tai Grant Cardonas. Aš nedarau nieko, aš pritaikau konkrečiai jums. Patikėkit, rusus aš mokinu kitaip. Kitų kalbų irgi taip pat, arba kitų šalių yra kitokia metodologija, kitas mentalitetas, sakykime. Bet čia pagrindinis dalykas, kad daug kas pažiūriu mane, bando irgi mokinti, nesigauna. Bando daryti, tiki ten savo įgumis, to neužtenka, draugai, jie neturi rakto. Todėl, kad tai yra vis tik kažkoks toksai, nu, ne talentas, šiandien nepasakysiu, tam esmė, kad neįmanoma nieko padaryti, jeigu jūs nekuriat patys. Taip pat ir jūs nieko neišmoksit iš žmonių, kurie kopijuoja kažką, kuriam patiko, užsimotyvavo, nuėjo, o, žiūrėjo, kaip Evgenijus šneka fainai, pas jį valanda kainuoja 250 eurų, tai ir aš galiu taip, durą stumti, kaip sako, ne, tai eik ir tegul pas tave būna eilė, tegul tau reikia laukti, kad pas tave, nu, lauktų pas tave, mėnesio užsiregistruoti, tai valandai sumokėti pinigų. Todėl, draugai, raktas ir reikia iki galo, visada. Tiesiog jūs mano žinutę supratot. Taigi, linkiu turbūt artėjančio savaitgalio, nežinau, kada įsius šį video. Ir kviečiu ateiti pas mane kursą iš mokykla. Dabar kol kas galioja tu tokia pirminė pradinė gera kaina. Mokymai visada brangsta jums pradedant, kodėl mes keliam kainą, viskas labai irgi pagrįsta. Todėl, kad kai jūs pavėluojate mokymus, jums tenka vytis. Ir aš specialiai keliu darau tokį filtrą piniginį, kad jūs tikrai pasiryžę tiek daug informacijos gauti. Todėl paskubėkite, apačioje nuorodą, registruokitės, komandas mano susisieks su jumis ir mes susitiksime eteryje. Taigi, raktas ir eikite iki galo. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki.